Labas vakaras visiems. Šiandien pasidariau tą, ką labai senai reikėjo padaryti, nes kol aš keliavau dviračiu Skandinavijoje, Huskis buvo paleidęs konkursą, kurio metu buvo galima laimėti Husky pripučiamą savaime, pripučiamą kilimėlį. Sąlygos buvo tiesiog siųsti nuotraukas, gražiausias nuotraukas, kuriuose būtų matoma, jei neklystų, Husky atributika, bet jeigu tiksliau, Husky palapinė. Tas konkursas buvo dar Liepos mėnesį, aš tuo metu buvau prie Nordkapo, žodžiu Norvegijos šiaurėje, ir aš su keliom nuotraukom dalyvavau. Ir laimėjau kilimėlį, tik bėda ta, kad aš dar buvau kelionė, kol laimėjau, tai aš su Husky susisiekiau, kur galima atsimti vėliau, ar nedings kilimėlis, ne, sako, viskas gerai, mes to jį esame atsidėję. Tai realiai grįžau iš kelionės, parašiau Husky, kad atvažiuosiu pasiimti, nepavyko atvažiuoti, nu žodžiu, tai viskas užsitėsi, prasilgo, bet šiandien ta diena, kada aš atvažiavau ir pasiėmiau Husky. Kilimėlį. Tai šiandien pabandysim jį pratestuoti, pripūsti, nors jis yra savaime prisipūdžiantis, tai kaip ir turėtų didžioji dalis oro savaime prisipūsti ir pabandysim sulyginti su mano termorestu. Jau principe matosi, ant kiek Huskio yra mažesnis. Įdomus faktas tas, kad jų dydžiai identiški. Huskio yra 1,80 m. ant 51 cm. Termorestas yra 1,83 m. ant 51 cm. Skirtumas tas, kad Huskis yra 2,5 cm storio, termorestas yra 3,8 cm. Tai 1,3 cm storesnis, kas reiškia ir šiluminė izoliacija yra geresnė ir su juo kaip ir turėtų būti šilčiau miegoti. Šiandien lauką neįsiu, lauko testavimo nebus, tą padarysiu būtent čionais namie ant grindų. Nors termorestas yra 1,3 cm storesnis, kas matosi ir taip vizualiai, kad jisai didesnis, bet svoris yra abiejų vienodas. 670 g. Abu vienodai tiek pat sveria. Ir šitas 670. Kilimėlio pavadinimas Husky Frosty. Jo kaina yra 48 €, o termorestas jo kaina yra 115 €. Principe daugiau negu du kartus šitas dalykas yra brangesnis. Pasižiūrėsim, kaip jie atrodo pripūsti. Huskis net atrodo, kad ilgesnis, ženkliai ilgesnis, bet turbūt kaip jie būtų prisipūstai, ilgis turėtų supanašėti. Yra dvi realiai rūšis, tai yra būna arba jie stačiakampė tie kilimėliai, arba būna nupjauti galai, kame tu realiai sutaupai truputį daugiau negu virš 100 g tūrio svorio. Tai jie abudu yra tos kokoninės formos principe. Tai matau Husky prie kojų galio yra pripūtimas, o termoresti yra prie galvos. Kai pasiėmiau Husky, sakė, kad dabar yra gamykliškai viskas suspausti, ištrauktas oras, todėl jam savaime prisipūsti užtruks daugiau laiko. Kame bėda yra, darydavau, ką aš bent jau kelionėje, kad nu aš niekad nelaudau, kada kilimėlis prisipūs. Principe čia turėtų trūkti tarp 5-10 maksimum minučių, kada kilimėlis pats iš savęs labai daug prisipučia, nes dabar čia yra vakumas ir tada to užtenka vos poros įpūtimų ir kilimėlis jau būna kietas. Aš asmeniškai to niekad nebuvau pasiekęs su termorestu, nes neturėtų laiko laukti, kada ten pats prisipūs, aš tiesiog jį išskleisdavau ir pradėdavau pūsti. Bet dabar, kai turim naują kilimėlį, galim tiesiog patestuoti, katras greičiau prisipūs savaime. Girdit? Oras eina į vidų. Čia irgi eina į vidų. Na, truputį prisipūtė, bet vis tiek abudu reikės dapūsti. Termorestas ilgiau pūtėsi kokiems 2-3 pūtimais, bet nieko ar norėti. Jeigu lygintume storį, tai va ant kiek skiriasi 2,5 cm ir 3,8. Na, pabadau atsigulti. Klubai stonėjau į žemės.
kas yra gerai, nes dažniausiai, kai tu pradedi su klubais jau žemę, tai iš karto šaltis pareina, iš karto tampo šalta miegoti. Kaip ant huskio, irgi nesijaučia klubų, bet, na, storis iš karto jaučiasi, kad guli ant plonesnio sluoksnio. Bet tai yra natūraliai dėl storio. Žymiai storesnis termorestas, nu, 1,3 cm yra visai nemažai skirtumas. Huskis yra 67 eurais pigesnis dalykas negu termorestas. Tai lygnant kainą, sakyčiau, geras variantas. Kompaktiškas, smulkus, patogus. Ir dar įdomus faktas, kad realiai šitie kilimėliai, kurie skaitosi savame prisipučiantys, yra su viduj izoliacinių sluoksnių. Tai jeigu mes jį perpjautume, viduj rastume tokią kaip foliją, kas principiai ir sulaiko didžiausią dalį to šalčio, nes tie paprasti pripučiami kilimėliai, tai beveik nesulaiko to šalčio. Tai būtent reikėtų rinktis savaime prisipučiančius kilimėlius, nors va, kiek matėt, per 9 minutės tiek jie tik prisipūtė, tai vis tiek reikėjo 3-4 įpūtimų jau iš savo burnos. Nu, nori mamą patestuoti. Visai nieko, ne? A dabar ant to buvo? Pabandyk ant to dabar. Kur? Biški kietesnis šitas. Šitas kietesnis? Aha. Man tai fainesnis šitas. Istoresnis. Nes jisai istoresnis. Jo. Čia 2,5, o čia 3,8. O, tai 1,3 stelo, skirtumas. Nu, žinok, jo, jaučiasi. Jaučiasi, ne? Tas storesnis. Bet jisai, kai susisuka storesnis, irgi gaunasi. Todėl, kad jis, nu, jo. Turi. Šitas žymiai kompaktiškesnis. Bet kainų skirtumas, 48, nu. 115. Čia tai jau, nu, ta tikra kaina. Nu, jo, jo, tokia kaina rinkus. Dvigubai. Nu ir už ką, kaip jau toks dalis skirtumas. Nu, termorestas, žinai, duoda garantiją visam gyvenimui. Huskis, tai nežinau, nu, čia bus kokie 2 metai turbūt. Tai skirtumas yra kainos. Tai jeigu dabar taip reikėtų rinktis, sakyčiau, termorestas yra skirtas gal šaltesniem oro sąlygom. Huskis gal būtų toksai netokiom šaltom, nes visgi plonesnis yra. Ir taip pat būtų gal labiau skirtas visokiems backpackingams, su dviračių žygiams ir panašiai. Vien dėl savo tūrio, nes yra žymiai, nu, nežymiai, bet tikrai mažesnis. Visgi termorestas yra didesnis, tai reikia adekvačiai vertinti, ar ruošti saukoti tūrį. Ir žymiai tada rekomenduočiau labiau jį rinktis į tokius žygius, kur galite atvažiuoti su savo kažkokia transporto priemonė. Kai nėra svarbus tūris, dydis. Iš finansinės pusės, taip, Huskis laimi 2 iš karto. Iš garantinės pusės laimi termorestas. Termorestas duoda visam gyvenimui garantiją. Huskis, šito nesidomėjau, bet turbūt bus standartiškai 2 metai. Tai kurį pakomentuokite, kurį jūs rinktumėtės asmeniškai, kurį jūs naudojate, arba kurį jūs rekomenduotumėte naudoti kitiems. Tai lauksiu komentarų, padiskutuosim ir tikiuosi apžvalga patiko. Reikės dabar, manau, kurią nors dieną pernakvoti ant abiejų skirtingų ir bus aišku, ant kurio šalčiau, ant kurio šilčiau. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad prenumeruojate mano kanalą ir susimatysime rytoj.